Labas diena, portalo 15 min žiūrovai, eteryje laida 15.15 ir aš jos vedėjas Tadas Grabys. Lietuva yra viena labiausiai Europoje ir pasaulyje koronaviruso paveiktų šalių. Židiniai plečiasi ne tik visoje Lietuvoje, židinių daugėja ir gydymo įstaigose, dėl to trūksta darbuotojų. Santaros klinikos kartu su partneriu ėmėsi iniciatyvos ir ieško savanorių, kurie galėtų dirbti gydymo įstaigose. Santaros klinikų direktoriaus medicinai pavaduotojas slaugai Jurga Šumininė šiandieną mano viešne laidoje. Ir ponia Jurga, laba diena ir visų pirma, jeigu jau prašote žmonių pagalbos, suprantu, situacija tikrai nepavydėtina, tai kaip apibūdintumėte padėtį santaros klinikose šiuo metu? Na, padėtis tokia yra turbūt kaip ir visoje Lietuvoje, ar ne? Tiek mūsų ligoniniai, tiek daugelyje ligoninių tų rankų trūksta. O kadangi serga, kaip sakant, ir guli pacientai, ir serga mūsų darbuotojai, o jų yra tikrai nemažai, tai dėl to mes prašome pagalbos jau, kaip sakant, savanorių, kurie galėtų tam tikrus darbus nudirbti vietoj mūsų saugant, sakysim, personalą. Ar daug jūsų darbuotojų yra sergančių, ar žinote konkrečius skaičius? Konkrečių skaičių aš nežinau, nes tai dažniausiai mūsų epidemiologai žinantis yra, o tik tai tie, kad, na, tie skaičiai tokie yra, kad man iš, sakysim, rytais paskambina iš tam tikros skyriaus ir pasako, mūsų skyriuje yra, sakysim, sergančių ir tiek izoliavosi. Tai va tie tokie skaičiai tam, kaip sakant, tuos ir skaičius galiu tik tai pasakyti taip. Nes ir ko gero ir esmė to yra, kad šiandieną jie gali iškeliauti į savizoliaciją ir tie skaičiai sunkiai yra prognozuojami. Ir vienas darbuotojų, jūsų ponas Svetika, šiandieną pasakė, kad jeigu taip ir toliau, kaip dabar trūksta personalo ir vietų, ar ne, kad gali tekti kai kuriems ligoniams patiems pasirūpinti savo sveikatą, ar iš tikrųjų taip blogai jau yra? Na, žinot, iš tikrųjų tai kiekviena situacija, žiūrinti skaičius, tai ką mes matome užsikrėtusiųjų, tuo pačiu automatiškai gulasi ir ligoninės. Ir bet kokiu atveju mūsų personalas, dirbdamas tiek ligoniniai, tiek vaikščiodamas visuomeniai, bet kokiu atveju jie lygiai taip pat užsikrečia. Tai atėję į darbą, nes kadangi pas mus vyksta tie vadinami profilaktiniai patikrinimai ir mes nustatome daugelį ta prasme, darbuotojų sergančiais arba tiesiog yra besimptomiai, bet yra nešiotojai. Ponia Šumininė, savanorių reikia ir su medicininiu išsilavinimu, ir gali būti ir be medicininio išsilavinimo. Turit kažkokius konkrečius skaičius, kiek tų žmonių jūs tenkintų, 100, 200, kiek tų savanorių jums būtų? Aš suprantu, ir 10 jau didžiulę pagalbą, bet gal kažkokiu planą turit pasidarę, kiek reikėtų? Žinot, mes to plano kaip ir dabar neturime, kol kas skaičiais aš negaliu įvardinti, nes, sakysim, tie patys savanoriai ar ne, daugelis jų yra dirbantis ir jie turėtų, kaip sakant, reguliuoti savo darbą su savanoryste. Tai vėlgi pasikartosiu galbūt, kad mes norėtumėm, kad tie savanoriai galėtų dirbti ne mažiau kaip 5 valandas per dieną. Tai vėlgi, jeigu žmogus galės dirbti tik tai 4, vėlgi reikia žiūrėti, kada jisai galės. Nes mūsų kaip ir užtikrinimas daugelyje sričių turėtų būti parinis. Tai reiškia, kad net ir naktį, kad būtų galimybė padengti. Tai, o jeigu žmogus sugalvotų, sakykime, turėdamas laisvus savaitgalius dirbti, savaitgaliais, vien tik savaitgaliais be darbo dienų, tai ko gero irgi būtų tinkamas variantas? Šiuo metu mums tinkami bet kokie variantai, mes tikrai taikysimės ir labai laukiam savanorių ir tikrai noriu labai padėkoti Lietuvos Raudonajam kryžiui, nes jie mums suteikė tikrai pagalbą ir juos kreipiamės ir kaip sakant, mums labai reikia savanorių. Ir Lietuvos Raudonasis kryžius tai yra tas jūsų partneris, kuomet reikėtų kalbėti apie savanorius, kuriems nereikia medicininio išsilavinimo, jie turėtų kreiptis ten. Tiems, kuriems yra reikalingas medicininis išsilavinimas, jie turi kreiptis į santaros klinikos. Ar mes dabar galim šiek tiek padetalizuoti, ką turėtų daryti savanoris, sutikęs dirbti savanorišką darbą santaros klinikose, tiek su medicininiu, tiek be medicininio išsilavinimo? Kokie tie darbai? Na, su medicininiu išsilavinimu, tai mums labiausiai dabar trūksta slaugytojų padėjėjų. Tai jie, kaip sakant, dirbtų skyriuose. Labiausiai norėtumėm, kad dirbtų covidiniuose, nes mums būtent covidiniuose trūksta slaugytojų padėjėjų.
Toliau nemedicininį įsilavinimą turintis, tai darbų yra visokių. Mes dabar kaip ir bandysime kurti tą vadinamą kurjerių tarnybą, tai kad jie galėtų nuvežti pacientus į tam tikrus tyrimus, nešiotų tuos vadinamus tyrimus į laboratorijas. Na, darbų tokių iš tikrųjų ten, kur reikia rankų ir kojų, tai mes tikrai surastumėm. Ir manau, kad bet kokie atėję visiškai vienodai, kokį turintys įsilavinimą, mes tikrai pritaikysim žmonėm darbo vietas. Ar yra dar kažkokių specialių reikalavimų, be to, sakykime, mokslinio išsilavinimo kažkokio, be to medicininio ir nemedicininio, na, galbūt yra kažkokios grupės žmonių, kurie nevalia jiems čia dirbti, na, galbūt ir tie patys su prastu imunitetu ar panašiai? Na, matot, žmonės, tie, kurie jau pasirenka, sakysim, savanorystę, tai jie kaip ir turėtų įsivertinti dėl ligoninės ar ne, kad jie dirbs ligoniniai. Tai faktas, kad ligoninė yra tikrai sveikų, mes neturime čia pacientų gulinčių, tai žmogus turėtų pats įsivertinti savo sveikatą. O nu, žinoma, kad mes tikrai norime savanorių, tie, kurie neturi žalingų įpročių. Tai turbūt čia vienas iš pagrindinių, o dėl išsilavinimo, tai nemedicininė mes tikrai jokių sąlygų nekeliam. Tas pats Raudonasis kryžius savo anketoje, jie prašo žmonių, norinčių savanoriauti, nurodyti, iš kurio miesto jie yra ir ar jie gali dirbti slaugos namuose ir ligoninėse, ar gali dirbti tik tais kažkokiose kitose įstaigose. Ar tai reiškia, kad santaros klinikos kartu su Raudonoju kryžiu lyg ir daro labai gerą paslaugą ir kitom ligoninėm ir padės atrinkti dalį žmonių būtent dirbti kitose ligoninėse? Ar čia konkrečiai yra tik santaros klinikose dabar atrinkimas vykstantis? Kol kas mes paprašėm jų pagalbos mūsų konkrečiai ligoniniai, bet jų tikslas yra aprūpinti savanoriais visoje Lietuvoje. Tai nesvarbu, kur tai būtų, nes kiek žinau, iš rajonų lygiai taip pat kreipėsi dėl savanorių, nes trūksta rankų. Ar bus kažkokie specialūs mokymai? Na, kartais ne visada gali suprasti, koks yra tas mediko darbas, tik tais, kaip sakant, tie sofo žiūrėtojai, kurie mato viską per televizijos ekranus. Na, žinoma, tai pagrindiniai dalykai, tai saugos reikalavimai, tai tikrai kažkokios tam tikri edukaciniai, kaip sakant, bet realiai tai mes iš tikrųjų, tai pirmiausia, tai mokėjimas apsirengti, nusirengti, tai yra laikymasis higienos. Dar vienas iš ko gero aktualus momentas, medicinos darbuotojai, kurie dirba ligoninėse, na, jie turi darbų sutartis, jie turi ir tą socialinį draudimą. Kaip bus su savanoriais? Na, maža ką, kad ir ta pati korona jos gali čia užpulti ir ar nebus taip, kad jie tiesiog jums kažkokius priekaištus reikš? Kaip vyks visas tas įforminimas, įteisinimas jų savanorystės čia? Na, mūsų savanorystės įteisinimas visada vyksta per vadinamą savanorių sutartis, ar ne? Tai kiekvienas atvykęs, kad tai yra ne prievartinis darbas, o tiesiog savanorystė, jie pasirašo sutartis, kurios yra registruojamos. Ir tiek, o dėl susirgimo, tai žinot, na, mesgi nežinome, tas žmogus ar iš tikrųjų susirgo pas mus, ar jis tiesiog užsikrėtė visuomenį. O kalbant apie jūsų medikus, kurie serga koronavirusu, ar, na, taip procentaliai galbūt galima pasverti, kiek jų iš tikrųjų užsikrėtė čia ligoninėje, dirbdami tuose vadinamuose covidiniuose skyriuose? Matot, kad mes jau dabar tų kontaktų jau žinoma, kai artėjo prie 1000 susirgusiųjų per dieną, tai kaip ir kontaktai dingo ir mes jau nebegalim pasakyti, taip kad mes tikrai negalim pasakyti, ar jie užsikrėtė čia, ar jie tikrai buvo dar besimptomiai ir atėjo į ligoninę ir ligoninėje, kaip sakant, susirgo, pasireiškė jiems simptomai. Tai, bet mes nežinom, kur jis užsikrėtė. Ar jis užsikrėtė, galbūt parduotuviai, nu, žinome, iš pardavimus visus, tai ta statistika dabar tokia ir yra. O jums gal jau yra kažkas kreipėsi, jūs jau nori dirbti savanorystės prašymą yra užpildę, ar turite kažkokius skaičius ir iki kada gali reikėti tų savanorių santaros klinikoms? Na, žinot, kiek žinau, iš tikrųjų dar net nepaskelbus erdvėje buvo skambučių, buvo rašymų, iš tikrųjų, tai mūsų dabar kaip ir užtikrinti yra berods 4 žmonės infekcinių ligų centre. Tai vat kol kas tik tais tie galiu pasakyti, o dar žinių iš Raudono kryžiaus aš neturiu, kiek kreipėsi.
Na ir tikėkime, kad po šito viešo kreipimosi tų savanorių atsiras tikrai daugiau. Ponia Šuminienė, ačiū Jums už pokalbį. Tai Santaros klinikų direktoriaus medicinai pavaduotojas slaugai Jurga Šuminienė šiandien buvo mano laidos 15.15 viešne. Visi norintys, visi galintys, užsiregistruokite Raudonajame kryžiuje. Jeigu turite medicininį išsilavinimą, kreipkite į Santaros klinikas, ateikite, atlikite savanorystės galimybę čia, pamatykite iš tikrųjų, kaip atrodo tas COVID-as iš labai labai arti. Ir tiesa, aš jau užpildžiau šitą prašymą, medicininį išsilavinimo neturiu, tai dariau Raudonojo kryžiaus interneto svetainėje ir tikiuosi, kad turėsiu galimybę pats iš arti pamatyti, kaip viskas vyksta čia. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki.